Sausomis akimis skundžiasi vis daugiau žmonių. Dabar turime vieną itin didelį rizikos faktorių – kompiuterį. Todėl sausų akių sindromas yra pažįstamas daugeliui. Jei kurį laiką nemirksime, o taip dažniausiai nutinka dirbant prie kompiuterio, ašarų plėvelė neatsinaujina ir ima džiūti, po kurio laiko imame jausti nemalonius pojūčius akise. Kas penktam žmogui diagnozuojama, vadinama sausos akies lyga. Tokiu atveju vien mirksėjimo jau nepakaks. Medikai patarė naudoti dirbtinės ašaras. Dirbtinių ašarų vaistinėse yra net kelios formos – geliai, lašai, tepalai. Vaistinėse jau pasirodė ir nauja dirbtinių ašarų forma – purškalas Tirsagein. Tirsagein stabilizuoja pažeistą lipidinį sluoksnį ir apsaugo natūralias ašaras nuo išgaravimo. Stabilus lipidinis sluoksnis sumažina ašarų skysčio garavimą iki 95%. Jis patogus ir tuo, kad purškiamas tiesiai ant užmerktų akių ant vokų. Daugeliu žmonių būna itin nepatogu įsilašinti, nes sunku nugalėti refleksinį norą užsimerkti. Purškiant Tirsagein nereikia veidrodžio. Šį preparatą galima purkšti ir ant makiažo. Papurškus reikia pamirkčioti. Mažos lašelių formos dalelytės susidaro iš liposomų. Jos apsaugo lipidinę akies sluoksnį. Fosfolipidai nusėda ant ašarų plėvelės ir vienodai pasiskirsto ant lipidinio akies sluoksnio. Tirsagein Vokietijos farmacininkų asociacijos buvo pripažintas ašarų pakaitalu numeris vienas. Tirsagein veikia lygos priežastį, akių nežėjimas, perštėjimas ar smėlio pojūtis akise pašalinami iš karto po panaudojimo. Veikia efektyviai dėl natūralių lipidų, atkuriančių pažeistą ašarų plėvelės lipidų sluoksnį. Puikiai tinka ir nešiojantiems kontaktinius lęšius. Labai gerai toleruojamas, pašaliniai poveikiai nepastebėti. Veiksmingumą patvirtina atlikti 4 klinikiniai tyrimai.